Labas rytas, nauja diena Feropolio trasoje. Turim šiandien 2 treniruočių sesijas, viena truks 50 minučių, antra pusvalanduką ir paskui kvalifikacija. Vakar visą dieną bandėm atsišaudyti perdavimus, nes visi turi tą pačią problemą, neužtenka padangų. Tai lygtais atitaikėm, gal dar vieną kartą pasikeisim ir važiuosim į kvalifikaciją. Daugiau kažkaip didesnių gedimų neturėjome, apart galinį bamperį pastoviai reikia parišti, nes braukia visur per sienas. Tai tikiuosi taip ir išliks ir viskas bus gerai. Važiuojam. O, pasibandyksiu iš to lydą perdavimo. Okay. Kaip atrodo? Atrodo, kad trūksta biškį Vilstydo. No, jo, nes klipinuose trūktų ant 2 cemų. Jo. O tai vadinasi netinka, reikia šalo. Varo. Ir ką tau padės to? Nors nepadės. Inercijos daugiau bus. Tu žymiai greitesnis. Ką darom? Šiaip iš šono nėra, su greičiu tau pastoja blogai, tiesiog gal reikėtų tau agresyviau, žinai, giliau klipinuose būti ir viskas būtų gerai. Nu jo, su senu perdavimu lengviau, žinai. Jo, bet mes su Gonku nesuvažiuosime įdomu. Tai jo. Manau, keičiam padangas ir varom vėl. Gerai. Lydė, tai iš 3 į 4 gerai įvarėjai, bet per daug kampo, žinai, tokį labai snapį įvarėjai. Tai tipo, reikėtų toj vietoj švelniau, tada gražiau 4 pasiimtum. Nu, arba tokį patį tik tai vėliau, arba tokį patį tik tai be rankinio. Jo, o čia jis irgi, nu, per aštriai iš galo persimetė. Supratau, o iš 4 į 5 tas gerai buvo? Tas gerai buvo. Pabandėjai agresyviai važiuoti, pradžioje labai gerai buvo, bet ten biški over. Jo, tai viskas gerai. Šiaip nusiramink. Taip, šaltesniais nervais, prašau. Gerai. Čia, žinai, šaunuolis.
Jo, bet jisai biški greitesnis. Nu, bent jau jaučiasi, kad pati geriau biški kimba. O, žiūrėjau, reis datą, tai jo, išsibėgėjimas greitesnis ant kelių Kamakašė. Diržas nukrito generatoriaus, stiprintuvas dingo. Na. Šitas nukrito, dingo stiprintuvas paskutiniam posūkiu, užkabinau makyverį ir prisiparkavau sieną. Tai va tiek va ir pridirbau. Šiaip trefkės neblogai, bet reikia geriau kvalifikacijų važiuoti. Aukosim naujas lempas dėl geresnių taškų. Mes atvažiavom čia, sudėjom išdaužtas lempas, kas buvo strategija tokia ir labai gera strategija. Tai va dabar kvalifikacija būsim gražus, tikriausiai vienam važiavimui. Šiandien dar kraštesnė diena negu vakar. Šiandien bandėmės perdavimą tą, kurį vakar įsidėjom vakare. Tai čia eisi kaip ir gerai, lydė gal truputį trūksta wheel speedo, dar gal ir svarstėm dar pasikeis, bet pasižiūrėjus į padangas tai visiškai riba, tai nusprendėm jau susitaikyti su to kaip yra. Tai palikom tą patį, gal biškai jisai trukdo, nes įvažiuojant į ketvirtą reikia truputį timtalt rankinį, kad iškart pradžiai įnertum į klipiną. Kuo su ilgesniu nebūdavo, nes tiesiog iš wheel speedo mašina įstumdavo į tą klipiną, tai biškai toks bijau, kad gali truputį atsiliepti per taškus, bet pušinau šiaip per treniruotės beną, kad to nedarytų. Tai porą kartų net perspaudė, atsitrenkėm į sieną. Nu, dabar mašina jau sutvarkyta, tai gražiai atrodo, bet po visų treniruočių tai atrodė baisiai. Treniruočių gale dar, aišku, vairo stiprintuvo diržas pavedė, tai dar turėjom daugiau remonto, bet buvo ganėtinai nemažai laiko, tai Hebra viską sutvarkė, viską padarė. O kalbant apie pačią kvalą, tai žiūrint prieš 2 metus, kur buvo, tai, jei gerai atsimenu, 32 vieta buvo su 8,9 ar 90. Mes tada mums gerai pasisekė, buvom antri su 9,8. Tai planas reikės, nori patekti į užtikrintą į top 3, reikės daugiau negu 90 taškų, tai bandysim tą ir padaryti, o čia kaip pasiseks, tai mūsų vairuotojas parodys visai greit. Nu davai techniškai gražiai, kas teko. Okay. We said this at the beginning of the broadcast, this is going to be very, very tight on scoring. The judges are looking for finer details. Benedictus Cherba from Vilnius, BMW United 2JZ, 850 horsepower, big, fast initiation, flicks the tailgate up as Cherba stands on the foot brake, looks out the side window for the wall, tries to find those outside zones, another little tag off the wall for Benedictus Cherba as he now gets into outside zone 4. Dabs the foot brake, look at him working the foot brake, pushing the back end in towards the wall, but not on it consistently. As Cherba goes for that outside zone 5, picks up 6, looks for the final outside zone. Cherba right to the edge of the circuit and across the line. Pradžia biški, kas sekas, bet šiaip blogai. Kas tau ten pradžioj? Tai po pakabinai sieną ar biški išsimušiai? Jo, pakabinau ir čiūčiut atsitė. Jo, matas. O kaip visur kitur? Gerai, labai. Bet dėja 8,5,5. Jo, už sieną. Jop. Nu, dar vieną bandymą turėsi pataisyti. Žinoma.
ne to, galbūt ko tikėjomės, ne taip kaip tikėjomės, ne taip kaip treniruotėse sekėsi. Pakabinau pirmą sieną, ko pasekojo gavosi korekcija ir sunkiai važiavau į antrą clipping boxą. Tai dėl to nubaudė ir nubaudė dėl biški per daug kairės kojos naudojimo. Tai liktai gavau 85,5 taško. Turim antrą važiavimą, kurio reikia susitvarkyti ir nebepadaryti tų klaidų, ką padariau pirmu. Po pirmo kvalifikacinio rato liktai 28 vieta. Tai reiškia, kad greičiausiai su tiek taškų kvalifikacijos nepraeisi. Taip, kad reikia antrų šauti geriau. Truth be told, when I wonder what the future holds, it takes me out of the present. New moon waxing, full moon waning, crescent. Life cycles, teammates or rivals. Soul search later as World War III, the goal's always survival. That's nature, day you're born when you meet your maker. Tears start chasing paper, burning trees or melting glaciers. But truth be told, when I wonder what the future holds, it's impossible to process, so I stay focused on my progress. Šiaip iš šono atrodo, kad tikrai Gripina dabar labiau. Dar viena bėda yra tarp pirmos ir antras Klipinas tos lempos, kur naktį švietė, aš jų nematau šviečiančių. Supratau. Tai vizualiai iš to pagal nuojautą turėsi pataikyti pradžio. Gerai. Bet žūtbūt turi pasigerinti, tai daryk viską. Taip. Gale paskutinis ovalas tai šviečia, tai Klipinai tos lempos, žinai. Supratau. Perspėjau, prastas matomumas iš nuojautos turi varyti. Okay. At the moment, we go back on the start line to Benediktas Čerba from Lithuania. BMW E92 2JZ 850 horsepower. Look at this. Take the visor down. So much speed in Benediktas Čerba, he takes his visor close. Can't let the beast out. Here we go, through the gears comes Benediktas Čerba as he flicks that car to angle. Down on the handbrake goes Čerba. Looks out the side window, handbrakes again. Outside zone 2. As Čerba now opens up the throttle, starts to connect the dots as he looks for outside zone 4. A nice line, a nice transition into that long outside zone 4 full throttle as he works his way through. Flicks the car for a snappy transition, goes to the white line. Looks for that second to last outside zone, collects it. Final zone coming up. Čerba across the line. Nu, nežinau. Na, jaučiu, kad tau. Nieko tu nesakyk, nieko tu nesakyk. To see the score drop in at the moment, Čerba needs to do a little bit of improving because he's currently sat at an 85.5. He's on the drop zone of top 32. Can he secure a place in top 32? Still a lot of drivers to go, still some zeros, still a lot of scores out of an 85. So what can we do right now? Čerba drops a score in of an 85 dead. He stays where he is, and it's going to be a nervous wait for the Lithuanian. Can he hold on to a spot in top 32? Kroniai važiavai, ką jau namo važiavai? 3-4. Nevažiavam, Dar trimantis. O yra, kas gali mus dar išmest, ne? Bet jie negali, nes tiesiog jie negali. Šį kartą, žinokit, vyrai važiuosim namo. Esam 3-2 vietą. Mus gali išmest vienas driveris. Piam ant piam. Right now we're moving back to the line to the only man that can knock Benediktas Čerba out of top 32, and it is this young man from Finland. It is Jarkko Jula. Car shuts down on the first qualifying run. Can it hold together? What was the issue? That's the biggest question. Will it work now? Will it be 110%? Lights the tyres off the line, comes through the gears. Finish driver Jarkko Jula. 1,000 horsepower Toyota JZX 100, flicks into angle, stands on the throttle nice and early, tries to put the back end of that car where it needs to be. Very technical driver is this young Finnish as he fires it in to outside zone 4 nice and early. The longest car on the grid, flexes the back end off the wall as Jarkko Jula tries to set the scoreboard alight, tries to impress the judges, tries to get himself a spot in top 32 for the main show tomorrow. As Jarkko Jula goes for the final outside zone and across the line. Kračiai, jeigu gaus, tai ten taškas viršus arba aukštyn arba žemyn. Here we go, score looks like it's going to drop in from Jarkko Jula. The Finnish fans clutch onto their flags, nervously waiting for the score to appear on the big screens around Ferropolis, around Drift Island. And they hold their breath, and it's going to be an 86 dead for Jarkko Jula. He takes Benediktas Čerba out, and we have replicated what happened last time in 2023, where the cut-off zone was an 86. How about that? That is wild. Šiaip realiai neatsimenu, kada masteriuose būčiau nepraėjęs kvalą. Tai
tokios dviejopos mintis, nuotaikos, bet kartais būna sekas, kartais būna kas sekas, kaip sakoma, žinot, tai ačiū labai didelis už nuostabų palaikymą, ačiū partneriams labai didelis už palaikymą ir begalinis ačiū didelis komandai, kuri, kad ir kas bebūtų, visada kartu ir palaikės, nesvarbu kas bebūtų, taip kad labai tuom džiaugiuosi ir dar vienas didžiulis ačiū tai šeimynai, nes be jų tai mane čia nebūtų, tai vat, nežinau. Tiek šiandieną galiu pasakyti, susifeilinau, nepadariau to, ką dariau per treniruotės ir turim tą, ką turim. Tai keliaujam namo, kaip sakom, be porinių važiavimo. Gaila labai, bet yra kaip yra. Taip kad ačiū visiems ir iki pasimatymo turbūt už 2 savaičių Baltijos čempionate. Tai aš bandysiu pailsėti ir susitiksim Baltijos čempionate.